reikėtų atdėžėsti paliuką. Trečią kartą jau aš čia keičiu tą teplą, nes pirmą kartą, kai išleidau seną, tai lemba smala buvo. Antrą kartą, nu, to prasme, keičiau vien dėl to, kad buvo labai seniai keistas, tai pakeičiau, tai vėl juodas išbėgo. Dabar keičiau, vėl juodas, vis tiek juodas išbėgo, to prasme, ir parašyta ant dėžės Lifetime Oil. Tris kart pakeičiau ir vis tiek juodas išbėgo, iš greičių dėžės. Tai žodžiu, tikiuosi, jau ten prasiplovę pagrindė viskas ir dabar supylim tą 7500 kem, visai toks nepriklauso šitai dėžiai. Bet dėžė tikrai yra padilus, nes nu, vien ir dėl tepalo juodumo ten galima spręsti ir garsiukų turi nu, visokių ir laisvumo biškiai. Tai šitas tepaliukas tik į gerą, manau, bus ir reikia jau čia prie progos pasimti kitą dėžę, dar vieną atsarginę, nes nu, čia neaišku, kiek jinai gyvens. Nu, dabar galim pabandyti, pažiūrėti, ar yra koks pokytis. Tikiuosi, kad bent kažkiek bus geriau. Nu, čia nebuvo tragedijos, bet vis tiek kažkaip norėtųsi, kad nebūtų tų garsų dėžės klanksėjimų ir to whining noise. Taigi turime Renault Megane pūslę, keisim vietoj E30, kaip matot, yra žymiai didesnė jinai ir storesnė E30, šita ir plonesnė ir mažesnė, kas svarbiausia, kad mažesnė, nes per ITB nelabai ten yra vietos ir mačiau, kad kartais lietė. Plius šitas dalykas žymiai naujesnis negu šitas, tik tai čia, manau, buvo perdažyta. Tai ką radau, ką reikia biškį pamodinti dar, tai čia stabdžių vamzdelio vienas kronšteiniukas. Reikia jį taip nupjaut, kad praeitų pro pūslę. Tiksliau dar nežinau, ar užtenka, bet panašu, kad užteks. Trukdo pūsliai prisiglausti. Ir plus tą pūslę nusprendžiau atitraukti biškį į variklio skyrių. Per kažkiek tai dar, neatsimenu, kiek ten reiks pasimatuot, maždaug pusę centimetro, kad stabdžių pedalas atsistotų taip, kaip turi atsistoti. Kad reiškia būtų toks pat ilgis tarp šito prisukimo ir kur varžtas sukasi. Nes dabar yra šiek tiek čia vos trumpiau, o čia vos ilgiau. Ir kadangi čia nesireguliuoja, tai nu, reikia kažką žodžiu sugalvoti, kaip kompensuoti. Galima būtų ir palikti, bet pedalas biškiai atšokęs būtų labiau. Tai nepatinka man tas variantas. Užmėsim čia šaibutės kelias ir atsitrauks biškinai. Plius bus toliau nuo šito fiksatoriuko, tai irgi žodžiu. Nes čia, kaip matom, yra žymiai išnešta daugiau negu šita. Ir dar vienas dalykas, reikia padidinti čia skylę. Ir turėtų daugiau nereikti čia nekomodinti. Originalus cilindras į vietą pasistato be jokių modų. Čia vakumas irgi pasijungia viskas tas pats. Ai, dar vienas modas, tai reikia šitą šakutę arba ją prailginti. Šiuo atveju šita reguliuojasi, kitų būna, kad nesireguliuoja jinai, stacionari. Bet galima ir kitaip dar paprasčiau apeit, kaip aš ir darysiu. Tai tiesiog tikslas mūsų yra, kad šita šakutė būtų lygiai su korpusu, reiškia taip kaip originalas. Kaip sakiau, arba galima išsukti ant tą reguliatorių ir įsukti varščiuką ilgesnį, bet žymiai bus paprasčiau man tiesiog įdėti į pagrindinį cilindrą kažkokį varščiukų galą, kuris tiesiog išneštų, nu, kaip gaunasi prailgintų, nes ten labai giliai lenda į tą cilindrą. Čia reiškia, nu, belė kiek ten sulenda, tai įmetam tiesiog varščiuką, pamatuosim ten, kokiu ilgiu tiksliai reikia, ir viskas bus ledas. Tai pasimatuojam, ką mes čia turim. Nuo tvirtinimo vietos iki varžto centro yra 12,3.
O čia yra 13. 13 minus 12,3 lygu 0,7. Reiškia, čia 0,7 mm šaibelę sumetam ir gaunasi pedalas atestuoja lygiai taip pat kaip ir stovėjo. Aišku, kiekvienoje mašinoje, kadangi čia reguliuojamas, gali būti pareguliuotas arba pasireguliuot galima jį. Bet pas mane yra taip, man tinka ir tiesiog pasidarom taip, kaip norim realiai. Galim šis nedėti ir bus biškį pedalas labiau atsitraukęs. Galim dėti daug ir tada bus pedalas sulindęs. Skonio reikalas, kaip sako dėdė Petras. Įmetėm primatavimui. Tai žodžiu, pedalas atestuoja realiai, nežinau, man atrodo lygiai taip pat kaip ir buvo. Tikrai, žodžiu, geroj pozicijoje ir sumetėm ten 3 šaibeles. 5,5 man atrodo milimetrų gavus. Tai iki 7 nedatraukiau vien dėl to, kad tos špilkos yra per trumpus. Reiškia, nelieka sriegio tada veržliai užsisukt. Tai 3 šaibas sumetus. Na ir aišku, reikia sudėjus tą šaibas ir šiaip, jeigu ketvirį reikia užsandarinti. Tai šiaip paprastai, tai aišku, ten paprasčiausio hermetiko galima užkalti ir viskas ledas. Bet šiuo atveju čia gaunasi didelis tarpas, galima storą rinkę hermetiko užtepti. Arba galima vat, kažką tokio sumastyti, kaip ką tik aš čia sumaščiau, tiesiog iš savo mandžetukų pasaulio. Čia yra tiesiog tepalo filtrų tos tarpinės, kurių aš iš kažkur gavau. Ir gaunasi, kad čia idealiai kaip ir tinka. Androido projektą. Čia išsilukštenom kamerą, kur atsikišus buvo, žodžiu, jos vis tiek nereikia, neveiks ir nėra kurios tiesiog ištraukti. Tai nusprendžiau palikti šitą visą korpusą, kadangi nereiks kažko tai lipdyti, plus čia yra radiatorius, tai žodžiu irgi. Toliau dabar mūsų originalų šitie laidukai, kurie yra gan trumpi ir nu tiesiog nelabai pavyks kažką su jais padaryti, nes šitą reikia padėti kažkur kitur. Tai pasiėmėm žymiai ilgesnius ir dabar galėsim tiesiog šitą padėti kažkur kitur, nu tiksliau už ekrano, kad būtų jisai tiesiog. Tai bandysim dabar viską ir sujungti, pasižiūrėti ar veikia. Tai paskui maitinimas irgi kažkur prieks pajungti, nu greičiausiai prie radijos tiesiog laidų ir GPS anteną. Dar turime čia galinio vaizdo kamerą, kurią galvoju galbūt įdėsiu viršui prie veidrodėlio, kad priekį filmuotų. Tai vis galima bus naudoti kaip, nu, kaip priekinė kamera. Pasimatavom, kiek šitas dalykas vartoja energijos. Nu, tai normaliai dirbant maždaug 0,5 amperų. Nu, tiksliau sakant, maksimum 0,5. Ir tada išjungus degimą tarp 0,05 ir 0,02 amperų. Ir jeigu ilgesniam laikui paliekam, tai galima jį tiesiog išjungti. Tada jisai visai nieko neima, tik tai pats adapteris rodo, kad 0,002. Tai va tokia va teorija, o dabar bandysim šitą dalyką sugrūst kažkur tai. Laiduko šiek tiek ilgio yra, tai manau, kad viskas čia bus gerai. Įrenginėjom čia žodžiu su samariezais tą ekraniuką. Principe, tai čia nieko nesugadinu, viskas yra gražinama atgal. O dabar čia tiesiog vat tas spiruklytį laiko apačią. Kabinta ten irgi, tiesiog viskas primityviai, kad veiktų. Ir tada čia tiesiog įstumi, nes tie samariezai, kur yra kampuose, jie kaip atrama, kad visada atsistotų ten pat. Viskas, standžiai viskas laikosi. Ir dar čia reiks šiek tiek apdailėlę viršui padaryti. Bus ledas, dar tą patį protą reiks ten vidui pritvirtinti. Ir visai čia padoriai atrodo, aišku, čia per kamerą sunku suprasti. Ar čia ta plėvelė apčiupinėta, bet geriau neįmanoma, manau, įkomponuoti kažko panašaus. Persitvarkėm 30 žvaklaidžius, tai čia, kaip matot, beveik originalus vaizdas, tik tai galvaidai ne čia išeina, o kitam gali, ir jisai nuirytės. Tai šiaip
Lemba, man labai patiko tie balti laidai, taip kažkaip labai fainai žiūrėjosi. Dabar irgi viskas ok, tik tai, kad jau tiesiog nelabai matosi, nelabai krenta į akį, bet dėl ko aš juos skaičiau. Tai tie anienų kaip ir normaliai veikia, bet nesu tikras, ar ten labai labai gerai veikia. Esmė tame, kad jie buvo ne variniai, o kažkoks tai ten anglies dalykas, man atrodo, ten esmė, kad ten kažkoks ne metalas, o nežinau, kaip ten tą kibirkštį perduoda, ten kitokia medžiaga. Ir variniai yra geresni. Jie, nu, tiesiog geriau perduoda patikimiau tą kibirkštį, stipresnę gal ten, nu, esmė, kad geriau. Tai pasiėmėm varinius. Šičia būtent tai yra E21, nu, tiksliau sakant, Krabo M20 su karbiuratorium, kur yra skriejikas ten mano gale, tai jie ilgesni. Gavosi, kad, nu, man jie per ilgi. Tiesiog, kas dar yra dalykas, tai kad šitos čia fiškės labai puikiai tiko, o tas, kur aš dariau baltus, tai ten tie angaliai ne visai tokie, kokie reikėjo ten lankstyti, kad užsidėtų tie kontaktai, bet ten taip, nu, žodžiu, nestebuklas buvo. Veikė, nieks ten nepridegė, nu bet žodžiu, tiesiog. O šitas galas, kaip ir 30-ųjų tramplierių kišasi, tai čia irgi ant šitų ryčių tip-top viskas tinka, užtikrintai pasijungia. O šitas galas, kadangi per ilgį tuo labiau žvakvaidžiui, tai reikėjo vis tiek tuos naujus pypkutes, tas naujas padaryti, tai tiesiog uždėjom to iš tų, kur, nu, aš nusipirkęs buvau prie baltų, nukirpau ir uždėjau. Tai va, ir dar šitas rėmelis užsidėjo, viskas labai fainai persidarė, čia biškį iš galo tą skylę padarėm, nes buvo uždara originaliai. Susidėjo viskas gražiai. Ir dabar 100% kibirkštis bus. Nes iš esmės tai žvaklaidžiais tai yra bajus, kad turi būti jie geri ir atlikti savo funkciją, nes jeigu ten tokie tai tada labai greitai galima galios prarasti net to nesuprantant. Aišku, kai jau labai blogai būna, tada jau konkrečiai girdisi, jaučiasi, kad misfairinau. Kai dar taip ant ribos, tai gali net nesuprast. Nemaz su tuo krabų vožtuvų reguliavimu čia yra visiškas menas. Tai pasirodo, kad ant šito oranž bloko laisviausia vieta, kur yra didžiausias laisvumas vožtuvų, tai būtent kai papukas žiūri į šoną, ta prasme, ne grinai žemyn, bet į šoną šiek tiek. Ir gaunasi ten laisvesnė vieta stiprokai, nes jeigu padarai, tarkim, 0,15 tarpą per vidurį, kai žemyn žiūri, tada pasukus į šitą poziciją gaunasi 0,2. Ir čia būtent ant šito variklio reiks ant kitų išsimatuot ant savo. Ir turbūt taip tiksliau yra reguliuoti ties ta laisviausia vieta, nes nieks nežino, kaip ten vienodai jie padaryti. Biški pasižaidimas. Netikėtumai tęsiasi. Pasirodo, nebūtinai, kad ties čia turi koromuslas remtis, kad tas tarpas didžiausias būtų, bet jisai gali bele kur būti didžiausias. Prasme, visur nuo čia iki pat kitos pusės prieš pat, kur kelia vožtuvą. Prasme, nu, esmė, kad velenėlio pats tekinimo, nežinau, dalykas paklaida turbūt ir reikia surast turbūt tą žemiausią vietą. Žodžiu, suradom tą žemiausias vietas, sureguliavom, žiūrėsim, kaip variklis reaguos. Ir eisim prie turbūt savo E30. Pereguliavau pas save ir lygiai ta pati situacija. Vieni priešais papuka laisviausia vieta, kiti vienam šone, kiti kitam šone. Tai žodžiu, aną pakūrenau, viskas tvarko, šiaip to lygiai dirba caksėjimas, ta prasme vos vos girdisi, bet ir turi girdėtis, nes, nu, krabų, tuo labiau kai padarėm ten originalų tą tarpuką. Dabar savo dar pažiūrėsim kaip mano. Aš čia buvau padaręs 0,13 tarpelį, dar mažesnį. Šiaip kaip ir viskas dirbo, normaliai važiavo, nebuvo kažkokių važiavimųsi, bet, nu, per mažas, manau, tas tarpelis buvo. Dabar to lygiai padarėm 0,2, tai aišku, biški mažesnį negu norma, bet aš dabar biški eksperimentuoju su mažesniu tarpeliu, nes tuo labiau variklis, kuo labiau pakaista, ypač vasarą, tai tuo tas tarpelis didėja. Ir logiškai mąstant, vasarą, kad čia garinant po kapotu, kai viskas čia karšta, tai tas tarpelis, kad truputį mažesnis, nieko blogo, nes vis tiek jisai kompensuojasi pakaisdamas varikliu. Nu, esmė, kad važiavau su 0,13, o dabar pereguliavom ant didesnio ir būtent ties tom vietom, tai manau, čia bus tikrai tik į gerą.
Susidūrėm su tokia problema, kurios tikrai nebūčiau sugalvojęs. Bet žiūriu, kažkas čia per nesąmonės. Pasirodo, kad bakelyje čia kažkas įvyko, cheminės reakcijos, nauja gyvybė ir panašiai. Tai žodžiu, reikia ištraukti šitą turinį, kad ir kas čia yra. Tikėtis, kad nesusirgsiu kažkokią naują ligą. Ir supilt naują skystį. Bet jo, čia kaip paliekės langų skystį 3 metam. Egio 30, va 172 arkliukus įsigau. Na, taip sakant, deklaruojamus kilovatus, kurių niekad neturėjau kabas. Na tai suksim ir mano, pažiūrėsim, ką šitas senelis gero parodys. Ką, ant benzo sumapintas, visai normalus skaičiu, ką sakyčiau, šiaip net nesitikėjau, kad tiek įsuks, ant benzo būtent, ir, ką žinau, šiaip gerai, jaučiasi, kad yra ant to dėgymo kampo ribojamas dalykas, nu, reiškia, neišeina anksti, nes detonuoja ir neišeina įspausti visų arklių. Tai bus labai įdomu, sužinot, kiek anetanolio, nežinau, kada čia pavyks. Bet jo, reiks principė išglūdinti 100% šitą mapą, kuro, nu, benzo, ten dar pasivažinėti, pasižiūrėti, ar viskas tikrai gerai. Ir tada tiesiog susipilti etanulį, nuvaryti ant standuko ir vėl prasukti. Pažiūrėti, ką įmanoma išspausti iš to. Ir šito setupo bus jau reikalas kaip ir užbaigtas, tada galima bus pradėti taupimą ant krabų. Versija 2. Luko krabas versija 2, kuri turėtų šis būti bombinė. Žodžiu. Aišku, greičiausiai daugiausiai kilovatų tai šitas prideda. Tai šiokiai tokių update'ai. Dėl greičių dėžės tepoliuko 7500 km supiltas. Tai neturi jokių nusiskundimų, viskas veikia, visi bėgiai jungiasi, jokių diskomfortų, net ir ant šaltos dėžės nieko nėra. Pašilus, nu, ta prasme, tiesiog mažesnis garsas iš dėžės, tas vainingas šiek tiek jau yra, nes, nu, čia pati ta dėžė, jinai padėlus. Bet šiaip, kol kas viskas ok. Toliau su Androidu, irgi viskas labai puikiai čia šiaip veikia. Nu, pagrindė aš naudoju šitas skalės, bet čia, ta prasme, smagu. Ir, aišku, Androidų dalykai. Tik tai, kad reikia čia dar aparatūrą man pasijungti, kad galima būtų garsą padaryti per kolonkės, viską normaliai ir klausyti muziką čia. Šitas dalykas tik tai gaila, kad neturi aux outputo pilnos kokybės, sakykime, garso perleis. Bet jisai turi FM transmiterį, tai galima bus tiesiog transmiterių pagalba, nu tiesiog kas planšetė vyks garsai eis per FM-ą. Tai tas gerai, kad nereikia nieko čia modinti. Aišku, garso kokybė šiek tiek prastesnė. Vengiau aš tų transmiterių labai ilgą laiką. Bet manau, kol kas pažiūrėsim pradžiai, aišku, sudėsim tiesiog aparatūrą, kaip čia groja, sužinosim ir tada matysim, kaip ta kokybė transmiterio. Visai padoriai atrodo ta planšetė irgi mano galva. Čia, aišku, sunku visą vaizdą pamatyti, bet paprasme, nėra jinai kažkoks tai vėžys. Ir šiaip, tokį daiktą įkomponuotai, manau, čia geriausias variantas koks įmanomas. Tuo labiau, kad čia tiesiog dėl stabdžių puslės irgi galiu pasakyti vien tik tai gerus dalykus. Viskas šiuo žodžiu kaip susidėjo, taip ir liko. Jokio prastesnio stabdymo pastiprinimo ten nepastebėjau irgi, nes kadangi mažesnį puslė, tai kažkas galėjo būti. Aišku, čia nei pliusas, nei minusas tiesiog vairuojant, bet po kapotu daugiau vietos.
Tai irgi jeigu kažkas kažkam kažko tai panašaus reikia, kad biškių vietos mažiau pakopat užimtų, tai šita vat puikiai tai atlieka. Kodukas originalo, jeigu kam prireiktų. Kas pradėjo grybą pjaut biškį, tai ventiliatorius. Nu, jisai kol kas veikia viskas puikiai, tik tai, kad girdisi kažkokį pasikeitę sukimusi garsiukai, tai reiksi tiesiog pakeisti kitu. Manau, kad dėsim tokį patį, plius minus, tik tai čia šitas, man atrodo, China man pasitaikė. Dėsim spalo originalų ir tas jau turėtų veikti ilgai ir laimingai. Tai šitas šiaip silpnesnis yra, yra galingesnių, bet jiem reikia, nu, tiesiog jie daugiau amperų kapoja, o mano tas kontroleris greičio nepaveš iš karto, nu, ta prasme, įdėjus, tiesiog sudegs. Šito operatoriaus kaip ir užteko, tai, žodžiu, manau, įdėsim tik tai geros firmos ir viskas.